Ir pirmiausiai noriu paklausti jūsų, ar jūs patys kažką atradote savyje, būdami čia? Ar buvo jūs aplankęs tas jausmas, kad parau, wow, aš galiu, aš sugebu, kaip faina, kaip gerai, kaip linksma, nes aš niekad negalvojau, kad galiu taip padaryti. Ir iš principo mes irgi pradžioj galėjom sakyti, mes neturim pinigų. Ką mes su jais darysim, ar ne? Kur mums juos padėti, nes mes neturim pinigų. Bet kada pradedi galvoti ir kada pradedi skaičiuoti, pasirodo, kad toli gražu, ne viskas remiasi į pinigus. Tai pinigų nebuvimas nėra problema. Problema yra kokia, jeigu nebūtų žmonių. Mes tikrai neturėtumėm čia gero laiko, jeigu nebūtų vadovų. Mes tikrai neturėtumėm čia gero laiko, jeigu nebūtų kiekvieno iš jūsų. Tai ką aš noriu pasakyti, jeigu šitie žmonės, kurie čia dirba, sakyti, ne, mums algos nemoka, mes nenorime, viskas. Nuostabus, aš nemoku pasakyti, jūs esate tie žmonės, kurie mumis visus savanorius varo į priekį. Tikrai sakau, varo į priekį. Mes, pavyzdžiui, galėtume tikrai, ai, kliamba, šiandien dirbti, nu, eik, pekom, ai, tingai įsigirti pamėgoti. Pas mus to nėra, ei, dabar ką šiandien veiksim? Tokia dienotvarkė, dabar reikia tą padaryti, taip. Ir kaip vakar, pavyzdžiui, kai visi čia, visi kažką daryti, kažką organizuoti, mes lavą turėjom į indų plauti. Tikrai turėjom į tą maistą tam gaminti ir panašiai, ei, gal nebinam, ką maistą gaminti, gal ką nors kitą nusinčiam, ką čia visai smoku, visai aš irgi noriu pasirodyti, visai irgi noriu pasimaginti ir panašiai. Kokia šiandiena buvo? Šiandiena buvo nuobodu iš tikrųjų, bet buvo smagu organizuoti renginį naujo vaikų dienos. Patrojo jaunimo dienos. Bus kitą metą, rugsėjo mėnesį, toks renginys. Ir mūsų Roma nusprendė duoti užduoti vaikam grupėm pagalvoti, kaip tas renginys turi būti organizuoti viską, ten apie savanorius, mes į savanorius iš karto supratom, kad būsim savanorim. Jo, tai mes padėjom galvot viską, aptart, kaip daryt, ką daryt. Būsiu savanorė, tikrai. Nes gan smagiai rašo čia, tikrai būsiu savanorė. Pasirašo. Viskas, ta veikla atėjo į pabaigą. Pasilgot namų. Biški iš tikrųjų, bet jis tiek čia. Ne kiek namų, bet kiek draugų pasilgot. Bet ir čia draugų, kadangi yra vienas ar ne du, tai... Galėčiau būti ir būti. 14, 15, 16, 17! Taip ir ties. Gerai. 15, 16, 17!